Gegužės 18 dieną Raseinių šaltinio progimnazijoje vyko civilinės saugos mokomosios pratybos gaisras progimnazijoje. Pratybų tikslas – praktiškai atlikti mokinių, mokytojų, administracijos bei personalo darbuotojų evakuaciją. Įvertinti progimnazijos ekstremaliųjų situacijų veiklos plano funkcionalumą ir tobulinti evakuavimo įgūdžius. Mokytis derinti progimnazijos ekstremaliųjų situacijų valdymo grupės narių įgūdžius. Pratybų metu bendrasis pagalbos centras informuotas apie kilusį gaisrą. Ekstremalių situacijų valdymo grupės nariai koordinavo 582 mokinių, mokytojų ir aptarnaujančio personalo evakuavimą iš pastato. Po pratybų visi mokiniai, mokytojai bei kiti darbuotojai grįžo į savo darbo vietas, o pratybų organizatoriai aptarė pratybų rezultatus.